Sveiki, mėlyjei. Džiugiai pranešu apie Axioma TV naujojo sezono startą. Gruodžio 11 dieną, 17 valandą. Įsijunkite Axioma TV ir, žinoma, žiūrėkite naujo sezono visas naujausias laidas. Na, o programoje nuo naujausių žinių neatsilikti padės Axioma žinios. Mūsų laukia ir apdovanojimai Axioma garbė, kuriuose apdovanosime tuos žmonės, kurie tyliai daro didelius darbus įmonėje. Laukia ir Axioma TV žiūrovo jau pamėgta laida Klausimėlis. Žinoma, dar daugiau matysite ir naujojo sezono anonsus. Tad būkite saugiai namuose ir gruodžio 11 dieną, 17 valandą kompiuterėse įsijunkite Axioma TV. Iki pasimatymo!